Labas vakaras, sveiki atvykę į vasaros sostinę Palangą. Netrukus startuoja BCF Lietuvos krepšinio lygos. Kartu su juo mes matome ir Julių Kozakauską, čia Giedrius Staniulis. Gyva minėtas atliko stepautą, lietai grįžinėjo į baudos aikštelę ir Staniulis pelnė du lengvus taškus. Čia Keiveris demonstruoja savo... Bando įsiveržti į baudos aikštelę. Nusimetamas kamuolys, Žukauskas, trys taškai. Šios Dvikovos favoritai. Ant popieriaus be klausimų. Oi, kaip nepataiko tritaškio. Gargždu atsakymas ir kaip nespėja grįžti į gynybą Vilkai. 5 sekundės atakai, Jukirkas iki galo. Wow, kaip lengvai prasiveržė. Konkauskas visiškai laisvas. Dar sumušė į grindis. Mariusko. Visiškai girdas labai tvirtas. Minotas. 2 plus 1. Rezultatas nesikeičia. Bando greitai žaisti Vilkai, Kristupas Žemaitis. Į galo Staniulis. Kokiuose kamulio Gargždų ekipoje. Ir du su pražanga. Ir tenka gintis. Jukirka, bet kaip vadinamasis. Beruška. Trys taškai. Beručka. Tašys. Oi, koks perdavimas, Tašys puikus pikinrolo žaidės. Du taškai ir eis. Iš viršaus, Giedrius Staniulis. Vilniaus rytas su Nevėžiu Optibet bei Pasvalio pieno žvaigždės su Jonavos Sibet klubu. Staniulis. Perdavimas Runkausko, išvengia. Išvengia bloko Ir minėtas. Paskutinė sekundė. Jukirkas. Koks greitis. Ir taškai. Ar įskaityti. Dviesia Keiverį užspaudžia. Na. Staniulis. Ruikis. Ruikis. Prašanga puolime. Wow. Taip, nėra. Ir labai sunkia pergalė. Labai sunkia pergalė švenčia Wolves komanda. 73, 68.